Labdiena visiems dar kartą. Ačiū, kad atvažiavote šiandien be oro, bet tiesiog mes esu Dalia pati čia Batariūnaitė iš saugomų teritorijų tarnybos ir atvykau kartu su kolegom iš Valstybės žemės fondo Renata Gerasimovienė, Vidmantas Vazgūnas ir Gerda Laskevičiūtė bei mūsų Viešvilės rezervato ekspertas, ekologas Vytautas Uselis, kuris atliko tyrimus jūros ichtiologinio draustinio buveinių. Ir koksgi tikslas, dėl ko mes jūs pakvietėm, kaip žinot, yra pagal visą teritorijų planavimo įstatymo tvarką yra numatyta, kad jeigu yra steigiamas arba koreguojamos saugomos teritorijos ribos, gyventojai, kurių žemės sklypai patenka į draustinio teritoriją, tiesiog yra informuojami registruotų laiškų ir kad būtų supažindinti su tuo, kas bus planuojama, kas bus daroma. Na, o apie jūros ichtiologinį draustinį, kurį galbūt patenka jūsų žemės sklypai, tai pats draustinis buvo įsteigtas dar 1974 metais su tokiu tikslu išsaugoti lašišų, šlakių, žiobrių, neštavietės. Ir 1997 metais, kada buvo rengiami draustinių sąrašai, buvo nustatyta draustinio riba, reiškia, nuo upės vagos 50 metrų į vieną pusę ir į kitą pusę. Ir tiesiog tokia praktika bei istorija parodė, kad tokios išvestos draustinio ribos yra nekorektiškos, nes kai kur jos ėjo per žmonių sodybas, per namus, per kiemus, arba įtraukė miestelių teritorijas ir buvo nuspręsta, tiesiog mūsų valstybinė saugomų teritorijų tarnyba nusprendė, kad reikia koreguoti draustinio ribas. Na, ir buvo toks atliktas darbas, jis pradėtas buvo pernai. Taip pat draustinio ribos koreguojamos ir dėl to, kad ne tik dėl to, kad, sakykim, pažiūrėjus į situaciją, į gamtinę situaciją, būtų jos išvestos logiškos, bet taip pat atsižvelgiant ir į tas vertybės, kurios saugomos pačiam draustinyje ar pačiame draustinio teritorijoje. Tai už tai buvo atlikti gamtinės įvairovės tyrimai, buvo rasta daug ir saugomų rūšių, ir natūralių saugomų buveinių, ir miškų, ir pievų buveinių. Ir tiesiog tuo atžvilgiu draustinio ribos buvo pakoreguotos dėl to, kai kurios vietomis yra, kad draustinio ribos, sakykime, sumažėjo, kai kur draustinio ribos išsiplėtė. Ir tiesiog galėsite paskui pasižiūrėti, jeigu norėsit tiksliau, galbūt galėsim surasti, kur yra jūsų žemės sklypai, kiek tos teritorijos patenka į draustinį, kiek padidėjo. Taip pat yra čia, jeigu turit kažkokių pasiūlymų ar prašymų dėl sklypo prijungimo ar ploto padidėjimo, yra tokie pasiūlymų lapai, tai čia galėsit užpildyti, jeigu kažką nesutinkate, ar turit savo pasiprašymą kažkokį. Dar kartą noriu pristatyti, esu Renata Gerasimovienė, viena iš šio, reiškia, draustinio koregavimo rengėjai, yra dar viena mano kolegė. Ir dabar aš trumpai pristatysiu. Reiškia, pagrindinis tikslas yra, reiškia, šio darbo parengti, suderinti ir patvirtinti draustinio specialų planą, tai yra esamo draustinio ribų korektūrą, bei parengti individualius nuostatus pagal poreikį, šiuo atveju poreikį būna. 97 metų Lietuvos ministrų tarybos, reiškia, nutarimų draustinio plotas buvo 1514 hektarų. Draustinio ribos parengtos vadovaujantis saugomų teritorijų vėlesniam laikui arba leidžiama tik nepriniai kirtimai arba yra apriboti sanitariniai kirtimai, o medynas yra pasiekęs reikalaujamą amžių. Išmokų dydis už hektarą sudaro 963 litus už hektarą, kai draudžiami pagrindiniai kirtimai, 483 litai, kai leidžiami tik nepriniai kirtimai,
759 litai, kaip linose biržėse reikalaujama palikti daugiau žalių medžių ir 185 litai, kai apriboti sanitariniai kirtimai. Tam šienavimas, tam viskas. Tai jis lieka šienavimas? Jūs kaip šienavimas? Norimas ar ką? Ką galima? Ar tik gal, jeigu jūs iki šiol arite ir toliau galėsite arti, negalima suarti. Be žalios zonos? Jei suarti pievų, negalima. O jeigu jūs vykdėte kažkokią veiklą, jūs ją toliau vykdysite. Jeigu žalia zona ten yra negalima? Jeigu jūs arėte, jūs ir arsite. Jeigu nearėte iki šiol, su arkiu nebūtų galima. Negalima dėti naują gynybą? Ne. Jeigu yra identifikuota natūrali buveinė, natūrali pieva. Bet reikia atnaujinti, tokia ta pieva tai irgi nieko gero iš viso. Jei reikia pažiūrėti. Tos kultūrinės, kurios kultūrinės, jos yra, nėra natūrali buveinė. Kultūrinės pievas galima bus atnaujinti, o tas natūralesnis. Bet čia, čia dar persidengėm ir paukščių teritoriją, griežių teritoriją, čia kol kas draustinis šitas nėra ryšyje su ta griežių teritorija, bet jis galioja ir paukščio apsaugais reikalavimai. Ir be to galioja pakankamai jautų reikalavimai, kurie bet kuriuo atveju draustinis ar nedraustinis. Ir apie palei jūrą, ar ten būtų 25 metrai, ar kiek, ar 50, tiksliai dabar nepasakyti, bet ten bet juos tai negalima. Galime nešienauti iki 15 tos, kai ten dabar deklaravus. O galima deklaruoti, davė lygą šienavimą nuo liepos 15, čia irgi nepriklausomai, ar draustinis ar ne, ir gausi tikrai papildomai daugiau, ne 130, kiek čia buvo, reikia, o greičiausiai nuo 13 metų keisės 5-4 programos, žodžiu, tie priemonės ir bus. Už natūralės pievas bus geresnės išmokos, kurios tikrai natūralios. Dar žodžiu, kol kas planuojami tie dalykai, bet yra numatyti, ir jeigu, tarkim, kad būtų toks variantas, gali būti teoriškai, kol kas tai nėra, kad tos natūralės pievas, kurias, tarkim, deklaruoja vėlyvą šienavimą, saugomai teritorijai bus išmokama 100% numatytos kompensacijos, o nesaugomai bus mažiau ar 70. Lenkijoje toks variantas yra, bet dabar yra planuojama išlenkant. Dar geriau bus. Ne taip, bet šiai. Europos Sąjunga esam, bet jeigu daugiausiai išmokas ir viskai. Žmonės šiaip galvoja, kad jau draustinis uždraus ar ganyti, bet iš tikrųjų tikrai netgi skatinama, reikia ganyti, netgi greičiausiai bus baudžiami tie, kurie apleidė pievas, yra tokių plotų, kurie apleidė, tai bus greičiausiai. Nu, yra. Jau baudžiami, už apleistą žemės jau prasidėjo baudų. Įmonybės yra tose draustinio zonose vystyti turizmą. Tai yra mažųjų laivelių plaukimo, tai yra poilsiavietės, apžvalgos aikštelės, infrastruktūros sukūrimas turizmui ir poilsiui. Esmė todėl, kad pagal draustinio nuostatus ichtiologinio, tai nėra draudžiama plaukti, sakykime, ar baidarėmis, ar valtelėmis, ar mažaisiais. Bet pagal, taip pat pagal saugomų teritorijų įstatymą yra, kad draustinio teritorijoje draudžiama iš tikrųjų statyti, įrengti poilsiavietės ar stovyklavietės, išskyrus tas, jeigu tai numatyta saugomų teritorijų planavimo dokumentuose arba numatyta bendruose ir specialiuose planuose prie vandens turizmo trasų. Tai va toks va yra. O šiuo atveju tai yra vandens turizmo trasų? Tai čia pasitikslinti turizmo, kad jūs atsiprėmė po Todėl, kad vis dėlto savivaldybė tai yra viena iš traukos objektų turizmų ir kitokios pramonės savivaldybė tikrai neturi ir gyventojai, ir jūros upė, kaip ir kitos Nemuno įtekančios upės, tokios kaip Dubysa ir kitos savivaldybės, vis dėlto yra labai patraukli rekreacinių požiūrių ir kaip jūs sakote, pavyzdžiui, mažųjų baidarių, tai yra neįdomi upė baidarius. Ir mes kai žinome, kad baidarėms yra įdomios mažesnės upės, vis dėlto jūros upė yra įdomesnė netgi kokiems keleiviniams laiveliams, tokiems kaip 15-20 žmonių grupėje.
ir įrengtas dabar, mes turim kelis detaliuosius planus, poilsiavietėms įrengtus. Ir kur yra apžvalgos, kadangi Rambyno regioninį parką yra didelė dalis jūros upės, tai yra apžvalgos vietos įrengtos, poilsiavietės vietos planuojamos ir detaliaisiais planais patvirtintais turime. Todėl, kad labai būtų skaudu, jeigu ten tose vietose mes negalėtume įrengti jokios infrastruktūros draustinio. Bet tai žiūrėkit, dabar jūs sakėt, kad planuojat viską, bet esmė tokia, kad jūros draustinis jau yra iš senų laikų jau yra jis. Tai mes suprantame, bet tai mes už tai, kadangi jūs naujie rengėte specialų, bet šitą planavimą ir jo ribų korekciją, už tai mes norėtume išsiderėti kaip kažkurios plotus, kaip mes galėtume, vis dėlto mes nenorime draustinio, bet yra vietos, kurios tai vis dėlto būtų ir žmogui, kur gyventi, ne tik gyvūnams. Sakykite, čia privatus interesai yra? Ne, čia yra savivaldybės administracija, rūpinasi būtent ne privatus interesai, bet yra savivaldybė yra parengusi detaliosius planus, kaip yra parengęs Rambyno regioninis parkas ir vietokvėpio vietoms. Ir aš galvoju, kad yra gal ir tame turėtų paskatinti, mes norėtume ir gyventojus paskatinti būtent šiuo momentu, nes aš suprantu, kad šitas draustinio ribos bus nustatomos dabar kuriam laikui, jau mes negalėsime keisti. Kaip pasakyti, jeigu jau įsteigiama teritorija, tai paprastai jos ribos koreguojamos tuomet, kai yra iškyla būtinybė. Taip. Nėra kažkokiam, tai dabar iš tam laikotarpiui nuotoliai. Tai buvo tai. Maždaug. Specialio plano asmeniniai galioja neriboti. Jeigu iškyla būtinybė koreguoti, reiškia tada organizuojamasi koreguojamas ribų ir vėl. Kada buvo paskutinė kartą koreguoti? Nebuvo paskutinė. 97 metais buvo patvirtintos draustinio ribos, reiškia 50 metrų, kaip sakiau, vieną pusę upės ir kitą pusę. Ir nuo to karto, pata, va, visa juosta, tokia kaip kaspinas, ėjo palei visą. Bet va, kai jūs minėjot Rambyno regioniniam parke, tai šiaip tai nuo kranto. Aš to, ta 50 metrų buvo atsumėta nuo kranto jau. Tai jeigu dabar būtų 20 metrų išnešė tą kranto, tai vis tiek toliau reikia? Tai tik išvietė nuo kranto. Buvo susieta dabar susieta. Tai buvo, anksčiau reiškia buvo susieta. Būtent upės vaga susieta riba. Dabar mes, kaip suprantam, jau konkrečią ribą pagal, sakykime, pagal žemės naudmeną arba gal gamtinę kažkokią. Tai sakykit, dabar vat, minėjo apie kaimo turizmą. Tai reiškia, privatus asmuo negali įsirengti ten uostų, jokių šalia nieko, šalia tos upės, nes šiaip mūsų savivaldybės meras susiminėja šito verslu, baidarių turizmu, ir tai jis negalėtų, ta prasme, įrenginėti jokių uostų ten dabar. Laivą čia planuoja pirkti didelį. Aš manau, kad kiekvienas konkretus atvejus gali būti ir atskirai nagrinėjimas. Toks, nes tiesiog, jeigu apibrėžti ir ko negali pasakyti, bet jeigu, kaip pasakyti. Nu jis dabar šiuo atveju gali įsirengti uostelį kažkokį prie upės. Nu, šitų vietoj, sakykime... Taip yra numatyta įskirta rekreacinė teritorija, jeigu ten jau formuojama, sakykime, miesto ribose, tai būtent mes atkūsų plano buvo viena iš užduočių tokia, čia saugomų teritorijų tarnybos, kaip sakyti, kaip ir buvo toksai pageidavimas, kad išskirti rekreacinės teritorijas, kad nesikirstų veikla draustinėje su būtent apsaugos, su rekreacinė veikla. Tai tas teritorijas, mes, kurios buvo numatyta ten kažkokiuose detaliuose bendruosiuose planuose, mes stengiamės išskirti. Tai yra tokioje teritorijoje, jeigu kuri numatyta, sakykime, ten bendravimo ar kokiam kiekvienas bendravimo plane, sakykime, tai ten visi galėjo, kad galima ten, bet vėlgi reikia žiūrėti kitus įstatymus. Nes ten motorizuotas tas, motorizuota laivyba vėl yra. Kitą įstatymą. Į šitą reikia patikslinti, mes nesame. Supranas. Čia yra dabar būtų žirgi, kas prašiausiai prūvų darbą iškirsti. Ai, kur dabar žmonė išaudyti. Čia prie tam mūsų. Gamykla, jo, gamykla. Jeigu neiškirsti, vėlis tam. O
Anksčiau neleidė, dabar spausti, dar ir matyti. Nu, pavyzdžiui, to kanalą išpėjo greičiau. Ar jūs tenkina šitas korektūras rūstinio? A čia nieko nesikeičia. Nieko nesikeičia, ne. Mūsų mano žemės, tai vienos. O kaip jums atrodo, kodėl vat, savivaldybės juristė užklausė tokį klausimą apie turizmą? Ar mes susiminėjom savo verslų, o kas to duodnėsi, čia jau problemų. Mums tik tai žiūrėti pašarą, kariams nebūti ir viskas. Na, aišku, ačiū. Ne. Žinau. Sakykit, ar paaiškėjo jums kas nors dabar po šito susitikimo? Tai dėl to daugsinių plotų. Bet džiaugitės, kad atvykot į šitą viešą? Nu, visi kai žinosi, ką nors. Jeigu nevažiasi, nieko nežinosi. Nors čia viskas yra internete. Ne visi prieina prie interneto. Nemanau, kad visi neprieina. Kaip jūs galvojat, kodėl savivaldybės juristė užklausė klausimą apie privatų, apie verslą susijusį su turizmu ir su baidarimu? Na, čia, kai mes susiminėjo to, negaliu pasakyti. Nu, vat, pasinaudojant savivaldybės juristę, noras išsiaiškinti savo privačius interesus. Gerai, ar galiu jūs pakalbinti? Ar jūs tenkina šitos korekcijos jūros upės? Nu, mes, kai dabar užsiimam gyvulininkystę, tai mums praktiškai netinkams. Netinkams. Mes kukurūzų nešinaujam, reikia geros žodės. O tai, tai kur yra? Tiesi, vat, kad tos korekcijos yra tokios, kad jūra vis greužėsi. Tolin, žemės plotai mažiai. Mm-hmm. O mums nieko. O mokėti reikia, už tos plotus reikia. Išgriaužtus jau, ne? Nebėra ploto moki? Plotas yra pagal projektą padarytas. Viskas įmoti. Tai gali ieškoti teisybės nėra.